2019 metų lapkričio 26 diena. Štai Vienybės universitete baigėsi kursas ir esu prie vandenyno. Rytoj išskrendu į Lietuvą. Ir štai šįryt būnant, medituojant prie vandenyno, labai aiškiai viduje pajaučiau, kad vandenynas tai yra lygiai kaip mūsų gyvenimas. Paviršiuje jisai visą laiką neramus, jisai visą laiką banguoja, jisai visą laiką lyg ir savo bangomis kažką stengiasi padaryti. Tačiau vos panėrus po banga jau nėra purslų, tačiau dar yra judėjimas. Bet jeigu mes neriam dar giliau, mes jaučiam vis didesnę ramybę. Ir pačioje gilmėje yra viskas stabilu, viskas pastovu, viskas nurimsta. Lygiai taip pat mes esam vandenynas. Mūsų paviršiuje yra mintys, jausmai, kūno pojūčiai, pastangos, darymas. Kai mes pradedam eiti gilyn į save, į savo gelmę, mes randam vis daugiau ramybės. Viskas stojasi į pusiausvyrą. Ir štai tada mes galim atrasti tą tašką, kuriame nėra jokio judesio. Ir tada nebelieka aš, nebelieka mano, nebelieka reikia, nebelieka būtina. Tada tiesiog lieka visiška pusiausvyra. Visiška žinojimas, kad viskas yra taip, kaip turi būti. Ir tada lieka išoriniai veiksmai su visiška vidinė ramybė. Ir tai galima atrasti tik tai savo gelmėje. Išorinėme pasaulyje jūs rasite tik bangas, tik rūpesčius. Tikrąją ramybę galima atrasti tik savyje. Tiesiog paanalizuokit gyvenimą. Paanalizuokit, kiek jūs darėt gyvenime, kiek stengėtės. Ir eikit į save ir palyginkit tada tai, ką rasit ten. Tai yra nuostabi praktika. Skatinu jūs šiai praktikai. Linkiu jums to. Ačiū jums.